Tai niekada nesate miegoję su savo paciente? Žinoma, ne. Turiu išlaviruoti tarp perkelimo ir kontraperkelimo pagundų. Tai esminis proceso momentas. Kai atsiranda perkelimas, kai pacientė užsifiksuoja ties manimi, aš jai paaiškinu, jog tai tik pasigailėtinų monogamijos įpročių simbolis. Patikinu ją, jog nieko blogo norėti sekso su manimi. Jei tik tuo pačiu, ji pripažins pati savo, jog norėtų permiegoti su daugybė kitų žmonių. Kaip suprantu, ji nepripažįsta. Tuomet mano darbas jai įtikinti, jog tai yra lygos dalis. Štai kokie tie žmonės. Jeigu mes nepasakysime jiems tiesos, kas pasakys? Manote, jog Froidas teisus? Manote, visos neurozės turi seksualinį pagrindą? Manau, Froido manija dėl sekso glaudžiai susijusi su tuo, kad jis niekada jo negauna. Gal ir jūsų tiesa? Man regis, tikrasis žmonijos iškrypimo matas tai jos keletos sąlyginai malonių veiklų slopinimas, kuris sukelia isteriją. Tačiau savęs neslopinti reikštų išleisti visokio pavidalo pavojingas ir destruktyvias galias. Mūsų darbas – paversti pacientus sugebančius išsilaisvinti. Girdėjau kalbant, jog padėjote vienai savo pacienčių nusižudyti. Ji buvo tvirtai apsisprendusi. Tik paaiškinau, kaip viską sėkmingai atlikti. Paskui paklausiau, gal jai labiau patiktų tapti mano meilužė. Ji pasirinko abu variantus. Juk ne to mes norime savo pacientams. Laisvė yra laisvė.